Sveiki visi, šiandien su jumis vėl aš balta lietuvis. Šiandien yra labai speciali ir svarbi diena. Kodėl? Be abejo, nes šiandien yra Justina, dar žinoma kaip Jack Wonders 23 gimtadienis. Tavo artimieji linki, kad YouTube niekada niekas nedėtų copyright claim. Ir kad niekada nebūtų video idėjos tokos, o kad BMW greičiau susitvarkytum ir toliau poštum Kauno gatves, kad valkinamas kramstytum ir kad patriotizmo gestelė niekada neužgestų ir Lietuvos vardo niekada nepamirštum. Bazaras ne kanzaras, ant žemės nesimėto, bratanas, tik į priekį, tai visomis buvo baltų lietuvis ir kitą kartą.